Jeigu galėtumėte pasirinkti bet kokią supergalę, kokia tai būtų galia? Išmintis gal? Išmintis? Tai. Kodėl? Na, išmintis, nu, toks dalykas, kuris visą laiką gyvenime padės. Išmintingai elgti situacijai, nu, ne kiekvienas gi galim. Jeigu galėtumėte pasirinkti vieną supergalę, kokia tai būtų galia? Keliavimas laiku. Kodėl? Galbūt ne laiku, bet iš vienos vietos į kitą. Nes teleportacija, tai būtų labai greitai visur sukeliaut, kur reikia. Jeigu galėtumėte pasirinkti bet kokią supergalę, kokia tai būtų galia? Oi, gal skaityti mintis kitų. Kodėl? Nežinau, nes yra tokių situacijų, kurių negali paaiškinti, jeigu galėčiau skaityti, gal būtų aiškiau. Jeigu galėtumėte pasirinkti bet kokią supergalę, kokia tai būtų galia? Skristi. Kodėl? Nes galėčiau skristi, kaip paukštis. Ir nuskristi kitas valstybės perskridant sienas. Supergalė. Būti nemirtingai. Jeigu galėtumėte pasirinkti bet kokią supergalę, kokia tai būtų galia? Keliavimas laiku. Kodėl? Nežinau. Ojei, nesivaizduoju. Nu, norėčiau skraidyti gal? Skraidyti, kodėl? Nu, greičiau atsirašiau ten, kur reikia. Sveikata, kad visi sveiki žmonės būtų, man būtų didžiausia supergalė ir visi būtų teisingi, sužiningi. Ir tai, svarbiausia sveikata šiai. Manyčiau galbūt skaityti kitų žmonių mintis. Kodėl? Nes galėčiau šiek tiek numatyti, ką jie galvoja ir galbūt sužinoti tą visą tiesą. Nors geriau pagalvojus, gal nenorėčiau tos galios, nes gyvenimas yra žavus tuo, kad tu nežinai, ką žmogus galvoja ir tiesiog tu nežinai, kas gali nutikti. Ir būtų buvęs mano sekantis klausimas, ar nebūtų nuobodu? Jo, tai va, aš galvoju, kad būtų nuobodu. Tai tikriausiai aš manau, kad jokios galios super nereikia, tiesiog kokie mes esam, tas ir yra labai žavu ir smagu. Tai aš manau, kad tas ir yra gražu.